Sveiki draugai, sveiki atvykę į naują video. Sveikinusi su jumis iš saulėtos ir kalnuotos Slovenijos. Esame va tokioje nerealioje vietoje, va kyla pirmoji vasaros saulė. Ir mes esame Boviec mieste, tai yra Slovenijos, Austrijos ir Italijos beveik pasienis, kalnų ruožas, nerealūs keliai. Ir faktas, kad mes čia važiuosim pasivažinėti su motociklais. Mūsų bičiulis Rock Bagaroš surinko visus, pakvietė ir mūsų komandą, ir Supermo Fools komandą iš Olandijos, pakvietė Europos Supermoto lenktynių čempioną ir visi mes su savo motociklais važiuosim į kalnus, pasivažinėti serpantinais. Jie praeitais metais irgi darė tokį video, kuris buvo sėkmingas ir įdomus. Ir kai mums pasiūlė čia sudalyvauti, faktas, kad mes sutikome. Tai šiandien pirmoji diena, iš tikrųjų nuo Lietuvos čia buvo 1600 km. Pasiėmėm du mano Supermoto motociklus, tai SMC ir EX. SMC duosim Virgiui važiuoti. Aš važiuosiu su savo stantiniu EX, bet jisai turi ir draudimą, ir technikinę, taip kad nebus jokių problemų. Ir va, tai taip leisim savaitgalį, manau, bus nerealiai. Ir iš tikrųjų niekada nebuvo apsistojęs tokie miesteliai, prie kurio būtų taip arti kalnai. Per viešbučio langus ar balkoną galėtų matyti taip nerealiai kalnus. O kai nufilmuosim visą šitą Supermoto video, vėl važiuosim su Roku filmuoti Moto Drift Battle antrąją dalį. Praeitais metais, kur nufilmavom tą video, tai jisai YouTube'ai sulaukė daugiau negu 1 milijono peržiūrų. Reiškia, tas video buvo sėkmingas ir mes jį kartosim. Prigalvojom visokių dalykų, tai irgi turėtų būti labai įdomu. Tai va, tai toks šitas video bus, daug gražių vaizdų, daug veiksmo, motociklų. O mes einam dabar pasičiaut, kursim motus ir pradėsim dieną. Dar ruošiamės kelioniai, naujas kelnytės iš Panda Moto. Šalmelis irgi jau yra suruoštas su GoPro. Tai va, liko 20 minučių, mes jau papusryčiavę, viskas paruošta. Einam prisipūsim padangas į motociklus, jungsim GoPro, nu ir lėksim į kalnus. That was a fun ride, and we found a parking lot from that restaurant. The owner gave us the permission. Nerijus, you gonna do some stunt tricks or what? Of course, if I can, I do. Go Nerijus! Go, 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 go! Where's the excitement, guys? You're not really supporting this guy. Used to that. It's way too crazy. I'm out. Impressed. Too impressed. Oh, high chair. Everybody jump, here come the renegade. No muzzle hitting double. I show up, y'all kids in trouble. We can tumble, bring some muzzle too. Stepping in the jungle. What you say, boy? Making all that noise. Feeling paranoid. Take my chances, flip that coin. You wanna walk in my shoes, get some plastic, yeah, these size 22s. Daddy love me some brekkie before dawn. Wanna walk in my shoes, get some plastic, yeah, these size 22s. Daddy love me some brekkie before dawn. Blues, phone using the whip, pop cruise, pop cruise. Feeling good. What you wanna do?
Y'all can't beat me, can't touch me when I'm on TV. Lights blinding, word is bond, this handshake blinding. G, find me some crab chips and a soda, better make it beach. I done worked up an appetite, running these streets, running these streets, running these streets, running these streets, running these streets. Ką, užvažiavome į aukščiausią vietą, kur norėjom užvažiuoti. Čia maždaug yra 1,800 m aukštis, labai gražus kalnai. Šiandien nuvažiavome maždaug apie 150 km, bet daug visokių sustojimų, nes filmavimai vyksta. Bet labai smagiai su Supermoto kalnuose einu savo pasivargo. Dar nemažai reiks sugrįžti iki viešbučio, kol saulė nenusileido. Tai dabar padarom paskutinį šotą vlogui ir lekiam namo. Rytoj yra idėja tokia, kad vėl važiuojam į kalnus, bet jau rytoj ne vlogą filmuojam, o grinai darom vertikalius, reelsinius, instagraminius šotus. Padarysim kokių posūkių, pravažiavimą ant vieno rato, stopikų, nes yra daug gražių vietų, kur ir mašinos nevažinėja ir gan saugu tai padaryti. Ką, draugai, šiandien paliekam mūsų nuostabų viešbutuką kalnuose. Nerealiai praleidom laiką, labai daug prisivažinėjom su motociklais kalnuose. Dabar vėl susikrovėm motociklus į priekabą, išlėkėm į Kroatiją, nes turim 2 laisvas dienas. Važiuojam, kad Slovenijoje šitas 2 dienas lis, Kroatija yra prie pat, važiuojam prie jūros. Paskui vėl grįšim į Sloveniją ir filmuosim jau su Roku Drift Battle video. Sugrįžom į Vransko trasą, pradedam filmuoti drifto video. Dabar darom pristatymus. Labai lyja, orelis nelabai šį kartą pasitaikė. Labai šlapia, sunku driftinti. Nežinau, kaip čia mums gausis nufilmuoti tą video, bet mes kaip visada susitvarkom su visokiam situacijom. Dabar pučiu į galą 5 atmosferas, nes visa danga yra šlapia, bet labai kibi. Tai pasižiūrėsim, kaip tai gelbės. Manau, bus geras laikas. Šiandien kokia +20, labai karšta. Bus įdomu. Gerai, pirma trasa paruošta. Žodžiu, esmė tokia dabar, kad aš važiuoju su Supermoto, apdriftinu ten toli esančią bačką, nuvažiuoju vieną pusę, tada pasiemu Virgio Kawasaki ir su Kawasakiu driftinu. Bus labai sunku, nes Supermoto su Kawasakiu yra labai skirtingi mocijai, tai bus įdomu, reikia neišsidaužyti.